We got London on the track. Nigga, horses don't stop, they keep going. You can lose your life, but it gon' keep going. UTMA. Nojus Rimkus, pavardė greičiausiai girdėta kažkur, ar ne? Pavardė labai, labai tikrai girdėta. Ir visiškai nesiktinai, Nojus Rimkus, 19 metų. Taip, Rimkenza Team, ir tai yra būtent Dovido Rimkaus brolis, jaunesnysis. Ir šiandien jo debiutas būtent profesionalų narve. Pažiūrėsime, kaip seksis, buvo daug labai kalbama ir labai laukiama šį kovą. Pats Dovidas netgi sakė, kad norėtų pamatyti savo brolį, norėtų netgi dalintis to pačiu ringu arba narvu. Ir štai ši diena atėjo. Okay, aš įsivaizduoju, kad kovos menų entuziastams toks ramus Rimkaus įėjimas yra labai labai neįprasta dalykas, konkrečiai šiai pavardėjai noriu pasakyti. Šiandien čia yra jo debiutas, čia yra Nojus Rimkaus debiutas, bet labai keista yra matyti Rimku, taip pat paprastai solidžiai įeinantį į ringą, ar ne taip, kolega? Greičiausiai Rimkai dar šiandien atsijams. Mes jo šiokių tokių nuogirdų buvo, kad Rimkai dar šiandieną su savo įėjimais į mūsų aštunkampį tikrai, tikrai turės kada ir kaip atsimti. Ir galime pasakyti, kad mes su Pauliumi netgi nepatikėjome, kas tai bus, tačiau palikime tai paslapty, nes tikrai verta to laukti. Jo, aš dar iki šios sekundės tuo netikiu pilnai, kol pats nepamačiau savo akimis, o pamatysime ir mes, ir jūs visi, mėly žiūrovai. Nojus Rimkus jau čia, jau narve, priminsiu, svorio kategoriją, čia iki 65 kg. Ačiū Pauliau sugražintą elektrą. Mes grįžtame į UTMA narvą ir čia dabar į jį būtent keliauja Edgaras Semionovas, klubo titanas, auklėtinis 17 metų. Šiam vaikinui ir jį lydinė kas kitas, o Marius Misiūnas ir Sigitas Gaižauskas. Titanas automatiškai reiškia, kad tikrai matysime pačią įtempčiausią ir pačią intensyviausią kovą nuo pat pirmojo raundo. Na ir man tai tikrai turime išsimesti šią klišę, kadangi jau turime šansą tam. Edgaro įėjimas buvo tikrai lights out, išjungė, gal ir neplanuotai, visas šviesas išmušė visus saugiklius ir galbūt įvarė, pamatysim, galbūt įvarė šiokios tokios baimės jaunajam, atsiprašau, jaunesniajam Rimkui, bet čia matysime jau ringę iš tikrųjų. Viską pamatysime, galbūt šiek tiek gaila, kad Nojus turėjo kiek pašalti, sėdėdamas narve, laukdamas. Aš kaip tik ir sakiau organizatoriam, duokite tam vaikinui kokią nors gal šokdynę, gal liepkit jam atsispaudimus daryti, jam tikrai reikėjo antro apšilimo. Abu kovotojai jau narve ir čia žodis Ignui Grinevičiui. Ponios ir ponai, mėlynasis narvo kampas, metras 71 centimetras, 19 metų, gimęs ir užaugęs Kaune. Tai pirmoji profesionali jo kova. From Kaunas, Lithuania, his first professional fight. In the blue corner, Nojus Rimkus. Raudonasis narvo kampas. Metras 72 centimetrai. 17 metų. Gimęs Kaune, augęs Italijoje ir vėl sugrįžęs į Lietuvą. Karjeroje kovojas vieną Muay Thai kovą. From Lithuania and Italy, with one Muay Thai fight in his bag of experience. Red corner, Edgaras Semionov. Kova vyks pagal kickbokso taisyklės 3 raundus po 3 minutes. Kickboxing rules, 3 rounds, 3 minutes each. Kovai teisėjauja, the referee of the fight, Saulius Šeškevičius. Ir jaunimas gavo ganėtinai griežtą, vieną griežčiausių turbūt teisėjų Saulius Šeškevičių. Šiandien, kaip sakant, taisyklės bus visos prižiūrėtos ir, na, žaidimų čia tikrai nebus. Primena Saulius Šeškevičius, ko tikisi iš kovotojų, primena taisyklės, pagrindinės, į ką bus atkreipiamas dėmesys. Greičiausiai priminė ir tai, kas yra draudžiama. Saulius, žinoma, pakalbėjo su jaunaisiais kovotojais jau. Užkuliusiuose priminė,
ko reikalaus ir ko daryti bus negalima. Galbūt šiek tiek priminė, kad kova vyksta ne ringe, o narve. Labai gerai mane ir kolega iš tikrųjų pataisė. Pasakiau ringas, tada sakau, palauk, kaip mes čia vadinam. Narvas, iš tikrųjų narvas. Ir štai prasidėjo pirmoji kova. Ir kaip ir buvo manyta, taip, Titanas nieko nelaukia. Čia Edgaras Semionovas iš karto nuo pirmųjų sekundžių spaudžia ir čia tiesiog talžo. Spyrė į savo priešininką, Nojus Rimkus bando kontratakuoti, tačiau šiek tiek jau sunkiau laiko kojos, tačiau laiko nuo to tempo, kurį bando diktuoti Edgaras Semionovas. Ir štai čia tas akcentas, apie kurį turbūt reikėtų pakalbėti. Taip, narvas yra šiek tiek kitaip, apie tai kalbėjo ir pagrindinė šio vakaro kovos dalyvis Dominikas Dirgstys. Na, čia nėra ringo virvių, čia kiek kitaip atsistumti, kiek kitaip pabėgti į šoną. Tikrai pakankamai nekonvencinis, kaip čia pasakyti, pakankamai nekonvencinė vieta tokioms kovoms. Ir aš suprantu, jeigu šitie du jauni kovotojai, ypač, tarkim, Rimkus, na, tai jam yra debiutas, ar ne, Semionovai tai yra antroji pro kova, jeigu jie dar iš esmės galėtų sakyti, jog ar čia jiems kovoti ar ringė, tai šiandien vis tiek turime ir patyrusių kovotojų, kuriems aš tikiu, kad ir tas pats aštunkampis bus pakankamai didelė naujiena. Kaip ir jo, kaip ir minėjai, Dirgščiui tam pačiam buvo pakankamai, nu, neįprasta, sakykim. Čia Edgaras Semionovas kiek sumažina tempą, tačiau toliau spaudžia, tačiau Nojus Rimkus vis daugiau atranda tų akimirkų, kada gali kontratakuoti. Startinis spurtas tai buvo, oho, tempas labai labai aukštas pasirinktas ir dabar jau šiek tiek yra numesti Semionovo bėgiai. Nojus ieškojo savo progos, aukštas spyris, buvo atlikta sėkminga kombinacija, tačiau čia Edgarui Semionovui negalima leisti įsijausti, ypač su tiesiais spyriais šuolėje tiesiog taranoja savo priešininką, spyris į koją ir būtent Nojus Rimkus įvardino kaip savo priešininko stiprią pusę, būtent laukikus, na, spyrius į kojas, matėme, kad ir štai dabar Edgaras Semionovas pademonstruoja apie tai, ką pats Nojus Rimkus kalbėjo. Aš įsivaizduoju, kad aštunkampėje vis tiek yra turbūt sunkiau uždaryti, ar ne, savo varžovą į kampą ir jį, na, taip, liaudiškai tariant, atstalžyti. Na taip, čia yra daugiau erdvės pasislinkti į vieną arba kitą šoną. Čia matėme dar kelias akimirkas, kuomet Edgaras Semionovas iniciatyvą pademonstravo ir atrodo, Nojui buvo ganėtinai sunku atlaikyti kai kuriuos spyrius. Turi greitas kojas, netgi atliekant aukštus spyrius. Vienas iš jų, na, pabandė apgauti čia iš apsisukimo, tačiau, na, šiam spyriui reikia labai gerai pasirengti. Ir netrukus prasidės paskutiniosios 10 raundo sekundžių. Ir Nojus Rimkus, tai dabar atakuoja, apsuka į Edgarą Semionovas, prispaustas buvo Rimkus prie tinklo. Ir čia gongas. Pirmasis raundas baigėsi. Pažiūrėsime, kaip atrodys antrasis. Atrodo, kad Nojui Rimkui pasitikėjimo netrūksa. Taip, paskutinės sekundės tikrai buvo ganėtinai sėkmingas pirmajame raunde. Iš tikrųjų, finalinis raundo spurtas atrodė toks visai Nojaus pusėje, sakyčiau. Na taip, ypač turėkime omeny, kokias matėme pirmasis pirmąjį Semionovą smurtą. Atsiprašau, jau taip sakau, smurtą, bet iš tikrųjų nemeluoju, smurtas. Taigi kol kas Nojui Rimkui pavyko atsilaikyti. Pažiūrėsime, kokį planą bus parengę Titano. Narvo kampas, norėjau sakyti taip pat ringo kampas. Ringo kampas, ar ne? Ir čia matome, ką nusprendė teisėjai po pirmojo raundo. Pirmąjį raundą laimėjo būtent Edgaras Semionovas. Todėl Nojui Rimkui reikės pasistengti antrajame, bent jau išlyginti tą rezultatą, o galbūt pasistengti ir baigti kovą anksčiau laiko. Antrasis raundas. Trumpa pertraukėlė. Uždarysime vartelius. Saulius Šeškevičius tikrai tuo pasirūpins. Antrasis raundas prasideda. Ir Nojaus Rimkaus aukštas spyris, tačiau, na, tarsi užkūrė Edgarą Semionovą. Pažadino jis. Semionovas ir vėl aukštų tempu. Kokoja savo varžovą.
buvo neapsisprendimo akimirka, dabar Nojus Rimkus išvengė to žemo spyrio, apie kurį, na, turbūt turėjo ruošti namų darbus, rengdamasis kovai su Edgaru. Dar kartelį šveičia aukštą spyrį Rimkus. Visgi nusimėtė savo tempą Edgaras. Na, Edgaras tarsi toks šiek tiek, nežinau, galbūt, kad rudu artėja, tarsi kartais užmiega, tai reikia pabudinti. Dabar kontratakai galbūt turės. Edgaras Semionovas laiko, tačiau Nojus Rimkus rimtai užspaudė. Čia pademonstravo savo įgūdžius ir Saulius Šeškevičius išsisukęs nuo to spyrio. Edgaras Semionovas medžioja, tačiau laiko bando išnaudoti Nojus Rimkus, tačiau galbūt nereikėtų, na, nepavykus kažkuriai kombinacijai demonstruoti, kad nepasisekė ir taip nusivilti, nes Semionovas tikrai gali tuo pasinaudoti. Ne, tikslų smūgiai. Rimkaus spyris. Bando Edgaras Semionovas pausė, tačiau Nojus Rimkus. Kombinacija po kombinacijos ir Semionovas turi trauktis. Dar vienas Rimkaus spyris, du iš eilės ir dabar spaudimas būtent iš Rimkaus. Čia smūgių lavina. Milžiniškas žiūrovų palaikymas. Nojus Rimkus tiesiog tarsi traukinys įsibėgėja. Išties labai neprastas kontrpuolimas. Ir čia stabdo Saulius Šeškevičius, greičiausiai buvo neleisti, nes veiksmas panaudotas. Ir čia, taip, Titanas stiliumi, čia keliai paleisti į darbą. Visiems žiūrovams, kurie galbūt neturi galimybės to matyti čia gyvai, bet štai kolega vyresnysis brolis jau padavinėjo įvairiausius patarimus savo jaunesnėjam iš įėjimo. Čia kažkas nutiko, jeigu Saulius Šeškevičius sustabdė kovą ir man regis, čia reikės medicininės patikros arba prakirstas antakis. Gali visko būti, gali būti prakirtimas ir tik tai medikai nuspręs, ar galės tęsti. O, tikrai prakirstas dešinysis antakis. Antakis, taip. Ar bus leista Nojui Rimkui tęsti kovą? Dėl tokių dalykų taip, gali būti sustabdyta kova. Jeigu veiksmas buvo leistinas, tuomet pergalę švestų Edgaras Semionovas. Na, panašu, didelis prakirtimas. Smarkiai yra prakirsta iš tikrųjų. Ir greičiausiai pagal tai, koks nusivylęs yra Nojus Rimkus, kova bus nutraukta. Ir kaip tik tokio lemtingo. Taip, atrodo, jau kovotojai žino šį sprendimą. Vienas kitą pasveikina ir padėkoja už kovą. Ir kaip tik tokių lemtingų momentų, kuomet atrodo, kad jaunojus pasigavo savo ritmą, ar ne, kad visai neblogai uždarė Edgarą ir toks vat nutikimas. Čia laukiame oficialių sprendimų ir verdiktų. Ignas Grinevičius. Kova laimėjo the winner of the fight, Red Corner, Edgaras Semionov. Pergalė užfiksuota dėl varžovo traumos apdovanojimą. Kovos nugalėtojui kviečiame įteikti Europos ir Eurolygos čempioną Giedrių Gustą.